Дуар Пусантр. Женька, Женька. Вялоя Женька. Ісігандом этих. Užimta. Užimta. Ko gali užsimti žmogus, praleisdamas treniruoti? Nepateisinti. Labą dieną, labą dieną. Kaip ten dajosi? Dar vieni? Mahita. Gerai, kodėl vėluojat? Atsiprašau, Vaskauda, į Virškiną. Darova. Ne, prigėrėm tavo visokių papildų, žinai, kol su Virškins, kol tą, tai reikia biškį palaukti. Nu. Nenori? Ar gėrėjau? Jo, aš ką tik išgėriau, ten pas visas napalmas. Gerai, vakar grįžau namo, pamiršau. Mildronato gal turi? Savo vasaną. Mildronato gal turi? Dopingas? Tiksliai. Gal jis spirauja daugiau? Ne? Nes šiaip gaunasi, žinai, padarai, kad degonės daugiau įsisavintų, tipo pompingas būtų, ir sako, da nafik man to reikia. Ir paima už rūko, kad numušt biškį papildų pompingį. Sako, kam čia tie gerai pompingai? Sako, reikia biškį kraujagyslę susiaurinti. Įvaro ir gynynų išplečiu, vėliau parūką susiaurina, normaliai viskai. Tak nespėjau susivyškim, tak spėsiu parūkyti zapriot tada. Tai pramasi mankštynam, tada Tomas ten užbaigs, eisim ant to. Kujelį. Nu jo, nes blei, ten užkrysim normaliai, nes mes jeigu prisitraukimus padarysim, bus batai. Man čia mažas svoris. Bet va, kai 2 valandos nekartas. Bet aš šiaip negalvoju, nu, kas čia per kuinę? Nu, atsigarėtis, kai veikia. Nikotinas. Kiek metam dar? Po 15? 15. Eisim iki tol, kol nors apaldus, bled, kas nors. 8. Dar, greit. 9. Dar. 10. 10. Давай, 7, 8, 9, 10, молодец, 6, 5, 7, 5, 8, да? Давай, давай. 10. 3, 9, 10. Все, давай. Сидесу рейшу, сам ранку не галю. Раз. Рейшу, слушай, сидесу ранку. Кури, ну да. 9, давай, 5. Молодец, блин. Кас, снег. Саня Магнай. Париж, блин, приукас мотивал. Явочками. Давай, деньги. Пац. Давай, давай. Пац. Стой. Да. Пац. Гена, блядь. Гена, нахуй. Давай. Давай. Дарь, Вена. Вот теперь промощнее моя яга. Ну как, кейп китай, понял? Ну. Пошло. Давай. 15, блядь, давай. 2. Давай. 2. Хуй, 15, блядь. 3. 4. Бац, блядь, 5. Бац. 6. Бац. 7. Бац. А что? Давай. 9. Да. 10, 15, хуярик, говорю. 1. Давай. Трау, 15. 12. 3. Дар. Давай, дар. Дар. Давай. Женя, я все верю. Бац, бац, так сделал. Бац. Даром 15, короче, пройдет кел. Не, 13. Люди. Geras, bet žinok. Čia toks jau gaunasi ne tik nugara padirbo. Ir kaklas dar. Super, super. Sako, ar ne techniškai darau? Pohui man. Svarbu, jo. Sako, svarbu pakelt. Čia, žinai, dėl mėsos, dėl ten apvalumų visą kitą, jo, tu turi gražiai daryti. Nori užaugti, nori mėsos, nu paliubomu, tu turi
daryti svorį. Ne, mūsų atveju reikia raumenis stresuoti, čia faktas, čia labai gerai. O tuo labiau supranti, salį įpratę taip daryti. Taip, taip. Kada tu salį vienas padarysi, va taip? Kada aš salį taip dariau, niekas nepadarysi. Būtinai ateikit, blė, čia tu pasportuoji, žinok, kitoks krūvis, tikrai, va, kažkas padės. Biški raumokiai taip dirba, stresą tokį duosit, kad tikrai bus progresas augt toliau. Jo, jo, čia faktas. Čia biški baisu darus. Kada supranti, pats verti hebra daryt, tu negali pats nepadaryt. Svorio prisidedi ir turi įveikti. Ir pradeda tokia biški baimė būti. Bet mes nebijom svorio. Dabam. Ei. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Jo, jo, sako, a buvo atėti pritaškų. Jį šiuo labai pat kisilo. Oi, tai čia svorio nėra. Давай. Девин. Давай, последний. Оп. Давай, еще раз. Четыре. Пять. Давай. Шесть. Пять. Семь. Пять. А что? Пять. Девин. Пять. Нет, так тогда хоть спорт, а спорт похож. Собаки, кто террас, кто террас? Террас, курва. Курва, я пердой, а помпа не бенди липы, курва. Террас бенди помпа. Помпа. Ты наш, ты просто шкай дарова, матрей, дал то свары смачил. Шишис. Давай, что? Шишис. Давай. Вискас, не дрись. Дар. Давай, блядь. Дар. Давай. Ду. Дар. Давай, дари. Пизда. Матей. Матят. Пожирек его, кис. Пожирек с моим кис. Ką tu darai? Čia jau kitiem negatau. Vietoj, viskas. Baigiam šitą pratymą. Spuška. Akis jau raipsta. Jo. Gerai. Va čia hardkoras. A taip reikia treniruotis. Kas nori mėsų užauginti, kad būtų biški apimti svoris, jį baš. Pasakyk, kad vaikai taip nedarytų vieni. Nu, iš vis vaikam nebe ta salė. Arba su treneriu. Tai. Nuo 15 metų, nuo 16 iki tą salę. Mažesnė iki ten turinio. Bus dar laikas. Nežinau, Ženkė Zaibys. Mane blėti, jisai pastumėjo. Eik, du davai į kitą pusę, aš kad mano... Palauk, jau. Mano... Žiūri čia. Imk dar nuo kodį. Žiūrėk į ten, kad mes taipo... Davai, kol saulė neišlindo, davai tą patį. Davai. Tai galima tai. Davai. Nu, svarbiausia yra papazuoti. Aš šitą daryk. Aš šonu, kur stovėjau, labai gerai buvo. Ne, šonu, jau, geriausia tau iš priekį, davai, laikyti. Gerai, šiaip ir problema. Čia yra problema visą laiką Instagramiukui nutraukyti. Ir visada, kai daug hebros, kažkas kažkam nepatinka, žinai. Tai man dabar Slava, blėt, nepatinka. Jis savo nepatinka, bet davai. Šiam, blėt, padarėm čia, oj, jau. Nu va, man tu zibi. Kui, хуй знает. Спалва с ушлитем, все нормально. Все нормально. Ай нам печус добавить. Какие отвечи печус? Видите, как и похуй это тренировать, где ноты. А и у нот рука ера. Чебрики тогда и талоус гард. От сумарку по руке. Кас печус дар.